Labas vakaras, kviečiu žiūrėti jau paskutinę šiais metais Marijampolės televizijos žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Naujasis investuotojas laisvojoje ekonominėje zonoje bendrovė Divax intensyviai ruošiasi darbų startui. Gaunančių kompensacijas už šildymą skaičius išaugo daugiau nei dvigubai, išlaidos augo tris kartus. Projektais turtingus Marijampolės pučiamųjų orkestro kūrybinius metus vainikavo koncertas Reveransas Sūduvai. Marijampolės laisvosios ekonominės zonos infrastruktūra ir savivaldybės atvirumas naujiems verslams šiemet lėmė dar vieno investuotojo apsisprendimą įsikurti Marijampolėje. Tai aukštųjų technologijų maisto pramonės įmonė, gaminanti ateities maistą. Bendrovės Divax vadovas tikisi, kad statybos prasidės vasarą, o būsimų darbuotojų sąrašas pildosi jau dabar. Viena svarbesnių šių metų naujienų Marijampolės savivaldybėje buvo naujo stambaus investuotojo ateitimas į laisvąją ekonominę zoną. Aukštųjų technologijų maisto pramonės įmonė uždaroja akcinė bendrovė Divax Marijampolę savo plėtrai pasirinko neatsitiktinai. Keletas faktorių susivedė. Be abejo, mūsų verslui tinkamos infrastruktūros buvimas vietoje, tai yra konkrečiai Marijampolės LES išvystyta infrastruktūra. Taip pat labai svarbu vaidmenį suvaidino ir savivaldybės, nes buvo noras bendradarbiauti, palaikyti ir atvirumas naujiems verslams. Bendrovė Divax – gamybinis į maisto pramonę orientuotas verslas. Tai įmonė gaminanti ateities maistą. Tai yra ingredientų, sakykime, komponenčių maisto pramoniai gamyba iš vabzdžių lervų. Jis kuo galbūt neįprastas, kad tai yra, galima sakyti, po vienu stogu gyvulinkystės ir maisto perdirbimo šakos sujungtos. Tai čia turbūt naujas dalykas, kuris tiek institucijom, tiek pačiam verslui yra dar neįprasta ir tenka daug suderinti dalykų. Tikslius starto terminus dar sunku įvardinti, sako verslininkas, tačiau tikisi, kad viskas įvyks kuo greičiau. Pavasarį matysime gairės, nežinote, šiuo metu rinkose tiek statybinių medžiagų, tiek kitų komponentų kainos yra linksmiai kalneliai, kaip šokinėje. Kita yra, kad vyksta projektavimas tiek paties pastato, tiek technologijų. Tai turbūt pavasario. Jau link vasaros artėjant mes matysime ir investicijų dydžius ir savo ruoštų irgi taip pat tas įtakoja kapitalo pritraukimą, nes mes kol kas vystome iš savų lėšų, bet pritraukinėjom stambesnį kapitalą, tai čia daug lygiai greičių procesų vyksta. Turbūt startas gali būti kažkur tai vasarą, mes buvom minėję vasarą ar vasaros antroj pusėje, vėl kaip sakau, tai yra labai dinamiškas rytis, tai kiekvieną mėnesį keičiasi, tai mes esam tokie, vis tik vystymo stadijoje, tai viena diena yra vienaip, kita kitaip ir daug atradimų būna ir daug susitikimų ir gali pakrypti mūsų interesas, kaip galima greičiau pastatyti. Planuojama, kad bus sukurta apie 100 naujų darbo vietų, o darbuotojų sąrašas anot vadovo pildosi jau dabar. Dauguma jų bus aukštos kvalifikacijos darbuotojai, tai inžinieriai, mechanikai, automatikai, biotechnologai, maisto pramonės, daug kompetencijų reikės. Tai be abejo kita tarnaujančiom paslaugom, tai vietoje be abejo teks vietoje pirkti ir pirksime ir manau, kad labai daug. Ir dabar tarp kitko labai daug jau iš Marijampolės krašto susisiekė žmonių kreipiasi, tai jau mes tą sąrašą nemažą sudarinėjame, nors dar perspektyvą turbūt aktyviau žmonių ieškosime artėjant 24 metam ar prasidėjus 24, bet jau dabar labai įdomių pokalbių turime. Džiugu, kad sulaukė tokio susidomėjimo ir palaikymo ir tokio tikrai entuziazmo noro netgi marijampoliečių grįžti, sako, norėčiau grįžti į Marijampolę ir būti su jūsų veikla, noriu surasti save su jumis kartu perspektyvoje. Būsimoji gamykla Marijampolėje bus pirmoji tokio pobūdžio pramoninė gamykla ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse. Šiemet ne kartą pasikeitus valstybės remiamų pajamų dydžiui ir piniginės paramos įstatymui, kompensacijas už šildymą ir įvairių rūšių kurą gavo ženkliai daugiau savivaldybės gyventojų.
Paramos gavėjų skaičius išaugo daugiau nei dvigubai, o išlaidos kompensacijoms trigubai. Dėl paramos vis dar galima kreiptis, todėl šie skaičiai dar augs. Artėjant šiemečiams šildymo sezonui, jau iš anksto buvo tikimasi kompensacijų gavėjų padaugėjimo, nes per metus ne kartą keitėsi valstybės remiamų pajamų dydis, kito ir piniginės paramos įstatymas, kiti teisės aktai. Iš tikrųjų, šiemet mūsų lūkesčiai buvo, kad tikrai kompensacijų gavėjų skaičius didės. Ir pirmiausia dėl to, kad iš tikrųjų visiškai nemaža suma, apie 18 eurų pakilo valstybės remiamų pajamų dydis, kuris turi įtakos būtent gavėjų skaičiui. Tai du kartus keitėsi šiemet valstybės remiamų pajamų dydis, tai nuo sausio pirmosios jis jau padidėjo, nedaug, 2 eurais, tačiau birželio mėnesį vėl buvo pakeistas ir padidėjo iki 147 eurų nuo 129 eurų. Ir, žinoma, keitėsi visos energetikos kainos, jos ypatingai pakilo ir savivaldybės tarybos sprendimu dar rugsėjo mėnesį mes pasitvirtinome naujas kainas ir įvedėme naujas kūro rūšis. Įvestos kompensacijos už daugiau kūro rūšių kompensacijų gavėjų ratą taip pat ženkliai išplėtė. Anksčiau kompensuodavome tik tai mišrės malkas ir, aišku, malkų kaina buvo kita. Šiemet jinai beveik 2 kartus ir daugiau buvo didesnė ir įsivedėme naujas kūro rūšis, už kurias taip pat taikome jau kompensacijas. Tai yra už šildymą tiek granulėm, tiek briketais, tiek anglimi, tiek durpėmis, tiek skystų kūru. Tai irgi šios kompensacijos, kadangi šių kūro rūšių kainos taip pat yra ženkliai padidėję ir didesnės negu malkų kainos, tai irgi turėjo reikšmę ypatingai išlaidoms. Viskam susidėjus ir išlaidos kompensacijoms ir jų gavėjų skaičius išaugo kur kas daugiau nei buvo tikėtasi. Tokio gausaus padidėjimo mes tikrai nesitikėjome. Planavome, kad bus maždaug 10-15%, tačiau padidėjo tikrai skaičiais kartais. Ir, sakykime, pačių gavėjų skaičius, jeigu imti praeitų metų nuo rugsėjo mėnesio, sakykime, ar ne, kai prasideda šildymo sezonas, tai praeitais metais mes buvome gavę tais pačiais tuo pačiu laikotarpiu 2600 prašymų, šiemet mes gavome virš 6000 prašymų. Ir jeigu, sakykime, išskirti tą kitą kurą, tai irgi tie skaičiai yra dvigubai didesni, nes praeitais metais dėl kompensacijų malkomis kreipėsi 444 gyventojai, šiemet jau yra pateikę prašymus 920. Ir išlaidos, žinoma, padidėjo ypatingai, kadangi praeitais metais, sakykime, už visus metus visą šildymo sezoną buvo nesiekė šios išlaidos ir 500 tūkstančių eurų, šiemet jos jau sudaro virš 1 600 000 eurų. Ypatingai padidėjo kompensacijos už kūrenimą kitu kuru, už malkas, už granules. Šios kompensacijos išaugo dvigubai, kai kurioms šeimoms siekia ne 2000 eurų. Minimi skaičiai dar tikrai negalutiniai, žmonės vis dar kreipiasi. Primenama, kad kreiptis dėl šildymo išlaidų kompensacijų galima iki pat šildymo sezono pabaigos, o kompensacijos bus skiriamos atbulinė data, paskaičiuojamos nuo šildymo sezono pradžios. Marijampolės savivaldybės administracija informuoja apie miesto autobusų eismą 2023 m. sausio 1 dieną. Pagal sekmadienio tvarkaraštį autobusai kursuos 2 maršrutais – numeris 3A ir numeris 6B. Kiti miesto ir priemiestinių reguliaraus susisiekimo maršrutų autobusai nekursuos. Marijampolės savivaldybės administracija skelbia bendruomeninių šeimos namų ir kompleksinių paslaugų šeimai tiekėjo atrankos konkursą. Jo tikslas atrinkti bendruomeninius šeimos namus ir kompleksinių paslaugų teikėjus Marijampolės savivaldybės šeimoms. Tikslinė grupė – Marijampolės savivaldybėje gyvenantys asmenys ar šeimos, kuriems reikalingos kompleksiškai teikiamos paslaugos. Paraiška ir jos priedai turi būti pateikti iki ateinančių metų sausio 9 dienos. Išsamesnė informacija Marijampolės savivaldybės interneto svetainėje.
Daugelį metų buvome įpratę, kad naujuosius metus miesto aikštėje paskelbė fejerverkai. Marijampolės savivaldybė pernai atsisakė šio šventinio atributo. Šiemet įprastų naujametinių fejerverkų Jono Basanavičiaus aikštėje taip pat nebus. Marijampolė prisijungė prie dalies Europos ir Lietuvos miestų, sutinkant naujus metus nešaudyti fejerverkų ir taip nekenkti aplinkai bei gyvūnams. Paskutinysis mūsų reportažas šiemet kviečia pasisemti puikios nuotaikos koncerte Reveransas Sūduvai. Jame skambėjo populiarios melodijos, kurias dovanojo bendram projektui susivienyje Marijampolės kultūros centro pučiamųjų instrumentų orkestras ir estrados grandas Steponas Januška. Sūduvos metai, kurie buvo turtingi šiai progai skirtomis iniciatyvomis, projektais ir renginiais. Vienas iš paskutiniųjų metų meninių akcentų – koncertas Reveransos Sūduvai. Jame pasirodė Marijampolės kultūros centro pučiamųjų instrumentų orkestras vadovaujamas Audriaus Pučinsko, estrados grandas Steponas Januška, dainininkė ir aktoriai Neringa Nekrašiūtė. Koncertas skambėjo populiarius šventinę nuotaiką kuriančios melodijos. Marijampolė yra turtingas miestas, todėl kad orkestrą turi ne kiekvienas Lietuvos miestas. Tai įsivaizduokite, jeigu yra kažkokia krepšinio komanda rimta, futbolo komanda ir jeigu yra orkestras, praktiškai čia yra didmiestis. Mūsų šių metų projektas buvo Sūduvos džiazo orkestras, kur buvo keletas solistų. Ir žinot, kai padarai projektą, po to norisi, kad gal galėjom tą pakviesti solistą, gal tą solistą, bet kažkaip vat nespėjom tuo metu ir kai parašai projektą ir koncertuoji, vat aš pamačiau, kad galbūt Stepą reikėtų pakviesti. Toj pozicijoj jis labai tiktų. Skambino ir sutiko, mums orkestrui tai yra labai geras įvertinimas ir toksai spyris. Kadangi mes turim pasistengti, tai yra labai profesionalus atlikėjas, mes turim pasistengti ir dabar be galo jaudimas. Gavau kvietimą iš Marijampolės pučiamųjų orkestro, tai mielai tokį priimu, todėl kad turėti programą su orkestru, tai yra prabanga šiais laikais. Ir net negalvodamas, iš karto sutikau, atsiliepiau tą kvietimą ir štai čia Marijampolėj bus, sakyčiau, gal ir vienkartinis, bet norėtųsi, kad jis ir pasikartotų. Liksiu tuos kūrinius, kurie labai dera prie orkestrinės muzikos. Tai be abejo bus ir Frenko Sinatros, ir George Michael'o, ir mano pačio kūrybos kūrinių. Ir žinoma, mes tikrai neapleisime tos šventiškos nuostabios nuotaikos, kurią dabar gyvenam visi. Jei Steponas Januška su Marijampolės orkestru dainavo pirmą kartą, tai Neringa Nekrašiūtė nuolatinė šio kolektyvo koncertų dalyvė. Galima sakyti, kad pradėjom bendradarbiauti, tai tikrai dėl to, kad esam, kaip pasakyti, kraštiečiai. O matot, aš nežinau, reikia turbūt klausti ir vadovo Audriaus, kaip čia mums taip, žodžiu, gavusi tą sinergiją, kad jau ne vienus metus, aš jau net jau nežinau, čia antri ar treti metai. Visko pakerėjo. Žinokit, labai myliu šį orkestrą, labai susidraugavusi esu su visais ir įdomus projektai, įdomus idėjos, viskas visuomet sklandžiai, lengvai ir su gera nuotaika. Koncertų atlikėjai dovanoja daug gerų emocijų, marijampoliečiams linkėjo ir toliau mėgautis gera muzika. Lankykit koncertus, turėkit gerą nuotaiką ir viskas bus gerai. Naujųjų metų proga klausytojams palinkėčiau visų pirma geros muzikos ateinančiais metais
kad žmonės būtų išsilgę tikro gero muzikavimo ir suprastų, kad orkestras scenoje tai yra prabanga ir reikia būtinai aplankyti tokį koncertą ir netgi kartais nesvarbu kokia stilių, bet pasimėgauti tuo muzikiniu skambesiu, kurį netaip lengva šiais laikais paversti tikrąją muziką. Kadangi praeitį metai tikrai buvo turtingi kultūriniais renginiais, mes šventėme Sūduvos metus, tai aš linkiu neprarasti marijampoliečiams formos, lankykitės koncertuose, parodose ir skleiskite visą tą meną, kuris tikrai mums reikalingas, šildo mūsų sielas. Štai tiek naujienų paruošime paskutinėje šiais metais žinių laidoje. Atsisveikindamas linkiu turiningai sutikti naujuosius metus, kad naujaisiais jūsų gyvenime būtų kuo daugiau džiugių akimirkų, taikos ir ramybės mums visiems. Sudie.